skustagalviai bendras labai heterogeniškos jaunimo dominuojamos subkultūros pavadinimas. Juos vienyje pirmiausia trumpai arba plikai skustos galvos, apranga, ypač kerziniai batai. Skustagalviai visuomenėje dažniausiai tiesiogiai siejami su neonaciais, nors šis sutapatinimas nėra visiškai teisingas. Skustagalvių subkultūra susikūrė Jungtinėje karalystėje apie 1960-uosius metus. Iš pradžių tai buvo draugų būreliai, kartu praleisdavę laisvalaikį ir dalyvaudavę gatvės muštynėse. Galvos skutimo mada ir atsirado dėl to, kad gatvės muštynėse priešininkai negalėtų pešti plaukų. Judėjimui krypstant į militarizmą, skusta galva pradėta sieti ir su kariška disciplina. 20-ojo amžiaus 8-ame dešimtmetyje skustagalviai suskilo į rasistus ir antirasistus. Nuo 9-ojo dešimtmečio judėjimas išplito po pasaulį, ypač JAV, Vokietijoje ir Rusijoje. Nuo pat judėjimo atsiradimo skustagalviai buvo vietinių futbolo komandų sirgaliai, dažnai kovodavo su kitų komandų gerbėjais ir tai prisidėjo prie sirgalių chuliganizmo atsiradimo. Skustagalvių srovės. Iš pradžių tarp skustagalvių ir rasizmo nebuvo jokio ryšio. Tarp skustagalvių didelę įtaką turėjo išeiviai iš Jamaikos, kurių atliekama muzika skustagalviai mėgo 20-ojo amžiaus 7-ame dešimtmetyje. Į dvi sroves skustagalviai suskilo 8-ojo dešimtmečio viduryje. Rasistų pasaulėžiūros įsivyravimą tarp skustagalvių nulėmė socialiniai pokyčiai Didžiojoje Britanijoje 8-ojo dešimtmetyje, kuomet Anglijoje smarkiai padaugėjo imigrantų iš Azijos. Tai sukėlė neigiamą reakciją tarp darbininkų. Nepasitenkinimą reiškė ir juodaodžiai skustagalviai. Radikali partija Nacionalinis frontas pasinaudojo situacija. Agresyviu elgesiu pasižymintys skustagalviai tapo jos gatvės mogikais. Skustagalviai rasistai dažnai remiasi rasistinę baltųjų filosofiją, teigiančią vienos rasės pranašumą. Dalis skustagalvių laikosi ortodoksinės nacių ideologijos, kiti prijaučia įvairioms šovinizmo, nacionalizmo ir ksenofobijos samplaikoms, kartais jungia ideologiją ir krikščionybę. Rusijoje skustagalviai dažniausiai veikia prieš kaukaziečius, Vokietijoje prieš turkus, JAV. Prieš juodaodžius ir imigrantus iš Lotynų Amerikos, skustagalviai rasistai visada turėjo daug problemų su policija. Daugiausia nusikaltimų įvykdoma prieš imigrantus ir rasinės mažumas, daugiausia JAV ir Vokietijoje. JAV nuo 1987 iki 2001 metų skustagalvių įvykdė 43 žmogžudystes rasinių ar etninių pagrindų ir tūkstančius kitų nusikaltimų. Vagysčių, užpuolimų, sumušimų ir sinagogų išniekinimų. Be to, skustagalviai puldinėja ir seksualinių mažumų atstovus. Antirasistų srovė artimesnė tradiciniam 7-ojo dešimtmečio skustagalviams. Jiems didelę įtaką turėjo pankai, iš kurių didelę dalimi perimta muzika ir aprangos stilius. Jie dalyvauja kairiųjų partijų veikloje, taip mėgindami ginti darbininkų interesus. Nuo pankų skustagalvius antirasistus skiria įvaizdis ir didesnis agresyvumas. Įtakingiausia šios pakraipos organizacija yra 8-ojo dešimtmečio pabaigoje Niujorke įsikūrę skustagalviai prieš rasinę nelygybę. Ir Europoje, ir JAV tarp skustagalvių rasistų ir antirasistų nuolatos kyla susirėmimai. Antirasistai palaiko draugiškus ryšius su pankais, o rasistai – su dalimi nacionalistiškai nusiteikusių metalistų. Skustagalviai Lietuvoje. Lietuvoje skustagalviai rasistai pradėjo reikštis 1993 metais, dažniausiai per futbolo rungtynes. Jų metu būdavo iškeliamos nacistinės vėliavos, pasigirsdavo šūkiai Judenraus. Ypač aktyvūs skustagalviai būdavo per Kauno Žalgirio rungtynes su Tel Avivo Maccabi klubu.
1994–1995 metais išėjo du skustagalvių pogrindinio leidinio Naujas kelias, nukreipto prieš kitataučius, numerį. 1995–1997 metais Vilniuje po futbolo rungtynių buvo sumuštas japonų diplomatas už žmoną. Korėjietis ir Kazachstano piliečiai, be to, nacistiniai šūkiais apipaišomos sienos, iškabinamos vėliavos su svastikomis. Antisemitinius šūkius buvo galima išgirsti ir Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio klubui žaidžiant su Jeruzalės HPL 2002 metų pavasarį. Metalistų koncertuose kartais pasirodo skustagalvių grupė Diktatūra, dėl konfliktų su teisėsauga skustagalviai laikosi slaptumo. Skustagalvių judėjimą tyrinėjančio Vytauto Didžiojo universiteto doktoranto Tado Kavolio teigimu, 2008 metais Lietuvoje skustagalvių rasistų buvo apie 150, o antirasistų. Gerokai mažiau, daugiausia dešiniųjų skustagalvių yra Vilniuje ir Klaipėdoje, o kituose miestuose jų skaičius nesiekia 10. Dažniausia tai jauni, mokyklinio amžiaus, arba iki 25 metų jaunuoliai, tarp jų yra studijuojančių ar studijas baigusių. Lietuvoje nėra tendencijos, kaip pradžioje buvo Anglijoje, kad skustagalviams priklausytų tik darbo klasės, prieš darbo vietas galinčius atimti imigrantus kovojantys žmonės. Didelį rezonansą žiniasklaidoje turėjo 2008 metų kovo 11 dieną skustagalvių eisena Gedimino prospektu Vilniuje, skanduojant šūkius Judenraus. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.